Labas vakaras, jums tarė NIT naujienų tarnyba. Kviečiame žiūrėti gruodžio vidurio žinias. Stringa Kauno valdžios planas imtis centralizuoto vaikų darželio aprūpinimo maistu. Patyčios kadetų mokykloje. Kaip keisis pensijos nuo naujųjų metų. Kalėdinė knygų mugė Kaune. Kuo kvepia kalėdos botanikos sode. Rekordinė rašiklių kolekcija. O rubrikoje 112 sprogimas Rokiškyje. Generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjuje užfiksuotos patyčios tarp vaikų ir net galimi grasinimai. Aiškinanti situaciją, vaikus be tėvų sutikimo kalbino ir mokyklos psichologė, ir net policijos pareigūnai. Patyčios mokyklose nesiliauja ir nors pedagogai nuolat mokomi jas atpažinti ir padėti vaikams, jie to arba vis dar nemoka daryti, arba tiesiog nenori. Šį kartą patyčios ir netgi grasinimai smurtų užfiksuoti griežta tvarka ir disciplina garsėjančiame generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjuje. Pastebėjus subraižytas mergaitės rankas, klasės auklėtoja kalbėjo su mokine, kas nutiko, ir šią prasitarė, kad taip elgėsi ir kiti. Kaip apie pokalbio detales sužinojo vaikai, neaišku, tačiau mergaitė jau užsipuolė, išvadino visokiais žodžiais ir pagrasino primušti. Mokykla užuot pranešusi tėvams, pirmiausia vaiką nuvedė pas psichologę ir tik vėliau paskambino mamai. O šiandien sulaukta dar didesnio kibrokšto. Su vaiku, nežinant mamai, bendravo policijos pareigūnai. Sulaukiu iš dukros žinutės, kad buvo policijos pareigūnai, pasikalbėjo su ja ir kad jinai nemoka spręsti konfliktinių situacijų ir jai reikėtų lankytis pas psichologą. Mokykloje pasirodžius žurnalistams kilo nerimas. Pavaduotoja tikino, kad mama neva pretenzijų raštu nepatikė. Tai esą situacija suvaldyta. Įstaigos atstovai dievagojosi, kad vos išgirdę apie patyčias, iš karto ėmėsi spręsti problemas. Nors po akimirkos jau neigė, kad patyčių apskritai būta. Pastebėjus patyčias, kurios buvo šiandien ryte, mergaitė tikrai buvo pakviesta pas mane į kabinetą, gėrė arbatą ir buvo iškviesta mama. Ir problema jau dabar yra sprendžiama. Manau, kad viskas susitarimai yra priimti. Bet patyčios mokykloje buvo, aš taip suprantu, jūs šito fakto neneigia? Ne, buvo nesusikalbėjimas, kuris buvo nedelsiant išspręstas. O tai mes dabar patyčias nesusikalbėjimu vadinam? Pavaduotoja tikino, kad ir policijos pareigūnai neva dažni svečiai mokykloje ir šį kartą tiesiog buvo pasinaudota proga pabendrauti su vaiku akis į akį, o apie tai pranešti tėvams tiesiog nepasivarginta. Mama dar kartą kartojo, pretenzijas visas išsakė žodžiu, raštu jinai tikrai jų nėra pateikusi. Kodėl kreipėsi į jūs, aš tikrai negaliu atsakyti, nes aš manau, kad ne televizija, o mokykla sprendžia tas problemas ir gana efektyviai. Ką veikia šiandien policijos pareigūnai mokykloje? Jie lankėsi mūsų mokykloje prevenciniais tikslais. Ir bendravo su mergaite? Jie turėjo įsitikinti, ar tikrai nebuvo smurto prieš mergaitę. Viskas. Mama tikina, kad jokio dokumento leidžiančio be jos sutikimo akis į akį bendrauti su vaiku nėra pasirašiusi. Buvo pasakyta pavaduotojas, kad jie pakeis vidaus taisyklės, kad galėtų be tėvų sutikimo bendrauti psichologai ir visi kiti specialistai su vaikais. Mokyklos atstovai gi sako, kad čia tvarka skubės ataisyti. Mergaitės mama sako, kad tai ne pirmas kartas, kai dukra patiria patyčias, tai buvo ir pernai, bet mokykla taip ir neišsprendė problemos, o pasiūlė paprasčiausią variantą – keisti mokyklą. Kada aš domėjausi, ar kviesite tuos tėvus su tais vaikais, kurie tyčiajasi, na, buvo nuspręsta kaip ir pasiūlyta mums palikti šitą mokyklą, jeigu mūsų netenkina tai, kas yra. Mergaitė šiuo metu į mokyklą neina, ar jis sugrįžti tęsti mokslų į tą pačią įstaigą, mama sako, vis dar nėra apsisprendusi. Kauno savivaldybės paskelbtas viešųjų pirkimų konkursas dėl centralizuoto maisto produktų pirkimo įstrigo. Įmonės jį apskundė teismui, tad Kauno valdžia užuot šią savaitę atplėšusi vokus su pasiūlymais, tai darys tik kitą metą. Šią savaitę Kauno valdžia jau planavo atplėšti vokus su įmonių pasiūlymais, kurios pretenduotų dalyvauti centralizuotame maisto produktų pirkime darželiams. Tačiau šį procesą priversta nukelti kitiems metams, mat kai kurios bendrovės kreipėsi į teismą. Tai gali iš esmės pakoreguoti visą centralizuoto maisto produktų pirkimo procedūrą. Ir nors prašytų laikinųjų apsaugos priemonių teismas kol kas netaikė ir konkurso nestabdė, byla liko teisme, kada ji bus nagrinėjama, nežinia. Tačiau tokie įmonių žingsniai privertė stabtelėti pačią savivaldybę. Ji nukėlė terminą pusantro mėnesio ir vokus su pasiūlymais dabar žada atplėšti tik sausio pabaigoje.
Šiai dienai sąlygų nekoreguojam, nukėlėm terminą, bet tikimės gal per šį laikotarpį viešųjų pirkimų tarnyba kokią nors išvadą pateiks į teismą, arba gal net ir teismas priims kokį sprendimą. Todėl mes neturim tikslo, bet kaip nupirkti, kuo greičiau ir bet kaip. Tai tikimės teisėto sprendimo teismą, atsižvelgsim, bus teisėtas, vykdysim toliau procedūras. Jeigu bus klaidų, jas taisysime ir pirksim toliau. Konkurse norinčių dalyvauti įmonių netenkino konkurso sąlygos. Esą reikėtų sudaryti galimybę dalyvauti ir smulkesniems bendrovėms. Jie nepateikė, kiek dalių skaidyti, jų tikslas yra, kad kuo daugiau būtų skaidyti ir tiek, kad galėtų dalyvauti ir smulkus, ir ūkininkai ir panašiai. Mūsų manimų skaidimas į 8 dalis yra pakankamas. Ar daug jau yra susidomėjimo, jeigu na, vis tiek vokai turėjo būti atplėšti, na tas turbūt... Be abejo, šio pirkimo domisi netoli 30 įmonių. Kaip jau skelbėme anksčiau, centralizuotam maisto produktų pirkimui nepritarė ir dalis tėvų, ir darželio vadovai, tad masiškai pasirašinėjama peticija. Naujausiais Lietuvos tėvų forumo duomenimis peticija jau pasirašė 5500 kauniečių. Konstitucinis teismas paskelbė, kad prezidento Algirdo Brazausko našlei verslininkei Kristinai Brazauskieniai teisę gauti nemokamą būstą suteikiantis įstatymas prieštarauja konstitucijai. Šis sprendimas reiškia, kad privilegija į nemokamą būstą negalėtų būti taikoma ir kitų prezidentų sutuoktiniams, pavyzdžiui, Almai Adamkienei. Bylą Konstitucinis teismas nagrinėjo vyriausybės prašymu. Ši argumentavo, kad įstatyme numatyta teisė į nemokamą būstą prezidento sutuoktiniui po jo mirties gali būti laikoma nepagrįsta privilegija. Bet kuris Respublikos prezidento sutuoktinis neturi išskirtinės teisės į būstą. Nes aš kaip minėjau, konstitucija nėra privilegijų aktas, vien tik tai dėl tapimo asmens sutuoktiniu. Tas asmo negali pagal konstituciją įgyti kokių nors išskirtinių teisių į kokį nors būstą. Tai aš tik tai labai trumpai galėčiau akcentuoti, kad kiekvienas asmo yra vertintinas individualiai. Tai jeigu tam tikras prezidento sutuoktinis turi išskirtinių nuopelnų kaip asmo, tai yra kitas klausimas. Vienintelis, kuris turi išskirtinį statusą, yra Respublikos prezidentas kaip valstybės vadovas. Su sūnumi Vilniuje viešbutį valdanti Brazauskienė šiemet paprašė vyriausybės persiųsti sąrašą siūlomų būstų, kur ji galėtų gyventi nemokamai. Prieš tai teismo sprendimu Brazausko našlė išsikraustė iš prezidento rezidencijos Turniškėse Vilniuje. Šiandien Kaune startavo kalėdinė knygų mugė. Dar dažai skvepiančios mažų ir vidutinių leidyklų knygos šiemet skirtos valstybės atkūrimo šimtmečiui. Šiemet tai jau jubiliejinė 5-oji knygų mugė Kaune organizuojama Lietuvos mažųjų ir vidutinių leidėjų asociacijos iniciatyva. Mugėje dalyvauja bibliotekos, knygynai ir 20 leidyklų pristatančių savo naujausius leidinius. O čia apsilankę žmonės į kalėdų dovanų krepšelį gali įsidėti naują, mažiausią leidyklos kainą parduodamą knygą. Taip pat vyksta ir labdaros akcija, kurios metu leidyklos dovanoja knygas Lenkijos lietuvių mokykloms. Prie visos kultūrinės programos dar yra tokia graži misija, kad leidėjai dovanoja savo išleistas knygas, o karininkų ramovė jas įteikia Lenkijos arba Rytų Lietuvos mokykloms. O kaip žinom, knygų bibliotekose iš tiesų tikrai trūksta, todėl kad tai finansavimas nėra pakankamas, kad tas knygas galėtų bibliotekos tiek, kiek nori įsigyti. Kiek tiksliai bus padovanota knygų, paaiškės 3 dienas truksiančios mugės pabaigoje. Jau tradicija tampanti mugė kas kart vyksta Lietuvos kariuomenės Kauno įgulos karininkų ramovėje. Kariškių atstovų žodžiais smagiau, kai ne ginklai žvanga, o knygų puslapiai šlama. Tai yra ginklas. Mes visada ir šiandieniniai informaciniai terpiai, kai propagandiniai karai vyrauja, tai knyga kaip ideologinis instrumentas arba propagandinis ginklas, tai galingas užtaisas. Gali prilyginti 200 puslapių knygą kaip 200 gramų trotilo trinkelę ar plastito, tai tik atsprogdina ne pastatus, o vidų žmogaus, įveda destrukciją ir būna dar blogiau, negu tik tai fizinė forma sugriaunama, kai sugriaunamas vidus. Tai užkariaujama širdis ir protai, ir tada žmonės nežino, ką daro. Visą savaitgalį vyksiančioje knygų mugėje netrūks ir kultūrinių renginių. Visi jie nemokami. Kauno botanikos sodas kviečia sužinoti, kuo kvepia adventas ir drauge laukti didžiųjų metų švenčių. Čia rengiamos įvairiausios atrakcijos nuo adventinių giesmių gėdojimo iki kalėdinių kompozicijų dirbtuvių.
Šiandien Kauno botanikos sode veiklos tikrai netrūko. Visi norintieji galėjo apsilankyti atvirose kalėdinių kompozicijų pamokėlėse ir sužinoti šio amato subtilybių. Specialistai patarė, ruošiant adventinius ar kalėdinius vainikus ar kitas kompozicijas, pirmiausia paruošti tvirtą pagrindą, o tada jau galima leisti pasireikšti fantazijai. Tačiau nereikėtų maišyti adventui ir kalėdoms skirtų papuošimų. Pastebėjau dėl advento vainiko ir kalėdinio vainiko. Kažkaip truputėlį suveda dvi tas kompozicijas į vieną. Adventas yra, jeigu vainikas ar ne, tai jis turi būti iš natūralių medžiagų, be jokio blizgesio. Tai riešutukai, oboliukai, konkorėžiukai, ar ne, ta pati spygliuočio šakelė. O kalėdinis jau jis yra linksmas, ar ne, tada dedam jau ir tą patį konkorėžį, bet mes tada ir eglės žaisliukus naudojam, ir visokius kitokius blizgančius dalykėlius. Taip kažkaip turėtumėm atskirti tas tradicijas. Vainikui formuoti floristės patarė naudoti ne eglės šakas, nes jos greitai numeta spyglius, o vinvyčius, kėnio, pocūgės, pušies ar tujo šakas. Botanikos sodo oranžerijos foje vyko kalėdinių dirbinių ir skanėstų turgelis ir jų degustacijos, o pačioje oranžerijoje skambėjo adventinės giesmės. Adventas tokia graži, rami susikaupimo šventė, tuoj bus kūčios ir kalėdos, tai kad žmogus tiesiog ateitų pas mus, prasiblaškytų, pabūtų žalumoje, šilumoje. Tokia advento šventė botanikos sode rengiama antrą kartą, tačiau viskas prasidėjo dar prieš 7 metus, kai buvo surengta pirmoji biblinių augalų paroda lankytojams. Tokia paroda rengiama ir šiomis dienomis. Biblijoje minima daug įvairių augalų, pavyzdžiui, rašoma, kad šio saldžiavaisio pupmedžio sėklomis dykumoje maitinosi Jonas Krikštytojas, o juvelyrai kietas pupmedžio sėklas naudojo kaip etaloninį svarmenį, aukso ir brangakmenių svoriui įvertinti. Tai tik dalis botanikos sode rengiamų atrakcijų. Tad nespėjusiai apsilankyti šiandien, tai gali padaryti rytoj. Kokių tik pomėgių neturi žmonės. Štai vienas kėdainietis renka rašiklius ir yra vienas iš 100 žmonių pasaulyje, sukaupusių didžiausias rašiklių atsargas. Per 12 metų sukaupta kolekcija pretenduoja į Lietuvos rekordų knygą. 18 620 skirtingų rašiklių iš 102 valstybių. Tokio dydžio kolekciją sukaupė bendrovės Lifosa administracijos direktorius Juozas Baniota. Įmonėje surengęs dalies savo eksponatų parodą. O šiaip tai didžiulis draugų pažįstamų bendradarbių ratas, jie visi žino, aš jiems palengvinu suvenyrų atvežimo problemą įspręsti. Visi žino, kad aš renku ir visi veža iš visų pasaulio šalių. Jau šiai minutėje turi 102 pasaulio šalių. Kėdainietis renka paprastus, tačiau nestandartinius rašiklius su firmų ar renginių, kuriems jie skirti ženklais. Iš pradžių rašiklius rinko juos kolekcionavusiam draugui, bet šis jų nepriėmė, tad užsikabino pats. Juozo draugams seniai nebereikia sukti galvos, ką jam parvežti iš kelionių. Kolekcionierius mainais gauna eksponatų ir iš kitų rašiklių kolekcionierių gyvenančių visame pasaulyje. Dabar kasmet kolekciją pavyksta papildyti keliais šimtais naujų eksponatų. Tarp jų yra net ir dainuojančių, tokių kaip šis. Vienas iš mano mylimiausių, tai Hanoverio futbolo klubo tušinukas išleistas ir kai paspaudė mygtuką, jis sugroja klubo himną. Pasakė dainiečio, jis patenka į rašiklių kolekcionierių pasaulinį šimtuką. O didžiausia rašiklių kolekcija turi viena vokietė. Ji yra sukaupusi beveik 750 000 rašiklių iš beveik 200 šalių. Maždaug per mėnesį turi išaiškėti, ar Juozo Baniotos rašiklių kolekcija bus įregistruota kaip naujas Lietuvos rekordas. Tęsiame žinias rubrika 112. Šiandien joje Rokiškėnus išgazdinęs netikėtas automobilio sprogimas. Taip pat sučiuptas ligonius apvaginėjęs ilgapirštis ir kitos naujienos. Rokiškyje sprogo automobilyje vežamas buitinis dujų balionas. 81 vairuotojai iš degančio automobilio dar iki atvykstant gelbėtojams ištraukė praeiviai. Nelaimė įvyko apie 3:45 Laisvės gatvėje. Atvykus gelbėtojams, automobilis Opel Vectra degė atvira liepsna. Per gaisrą išdegė automobilio vidus. Nukentėjusysis dėl 1 laipsnio veido nudegimų medikui išvežtas į gydymo įstaigą. Pėdas bandė smėtyti vilkiko vairuotojo nužudymų Kėdainiuose. Įtariamas kirkizas suimtas 3 mėnesiams.
Suėmimo teismas jam buvo skyręs gruodžio pradžioje, paskelbus įtariamojo paiešką užsienyje. Tuomet buvo išduotas Europos arešto orderis. Netrukus Kirkizas buvo suimtas Belgijoje ir atvežtas į Lietuvą. Pasak teisėsaugos, surinkti duomenys rodo, kad įtariamasis, kuris yra tolimųjų reisų sunkvežimio vairuotojas, stovėjimo aikštelėje prie Kėdainių stovėjusios savo kolegos vilkiko kabinoje susikivirčijęs, galimai smogė peiliu jam į krūtinę. Šis nuo padaryto sužalojimo mirė įvykio vietoje. Per apklausą įtariamasis neneigė įvykio metu bendravęs ir laiką leidęs su nužudytoju, tačiau neprisipažįsta nužudęs. Jam gresia laisvės atėmimas nuo 7 iki 15 metų. Muitinės kriminalinės tarnybos ir Kauno policijos pareigūnai Kauno pakraštyje vakar sulaikė krovininį mikroautobusą. Patikrinus paaiškėjo, kad mašina gabenta net 3 tonos kaip įtariama spirito, krovinys, kurio vertė apie 80 tūkstančių eurų. Sulaikytas, 2 paroms sulaikytas ir jo vairuotojas. Kauno policijos pareigūnų patrulis į krovininį mikroautobusą Citroen atkreipė dėmesį miesto pakraštyje Biruliškėse, esančioje degalinėje. Mašina buvo aiškiai perkrauta, jos dugnas kone siekė žemę. Vairuotojas pareigūnams paaiškino vežantis valiklio, dezodoranto ir oro gaiviklio krovinį. Nuo automobilio išties sklido stiprus aitrus specifinis kvapas. Tačiau patikrinę mikroautobuso krovininę dalį pareigūnai rado 3 plastikinės 1000 litro talpas, įtariama spirito. Jokių įsigijimo, gabenimo, akcizų ir pridėtinės vertės mokesčių sumokėjimą patvirtinančių dokumentų vairuotojas neturėjo. Sulaikytos skysčio mėginiai perduoti muitinės laboratorijai. Įtariama, kad skaidrus bespalvis skystis yra tiesiog spiritas, skirtas nelegalių alkoholinių gėrimų gamybai. Tyrėjai taip pat turėtų nustatyti, ar jame nėra sveikatai kenksmingų priemaišų. Gulate į ligoninę, nebūkite tikri dėl su savimi turimų daiktų. Respublikinėje Vilniaus universitetinėje ligoninėje su įkalčiais sulaikytas vagis. Iš palatų buvo vagiamos besigydančių ligoninių rankinės, piniginės, mobiliojo ryšio telefonai. Tyrėjai iš pradžių sulaikė anksčiau tokius nusikaltimus dariusius asmenis, tačiau ši versija nepasitvirtino. Tuomet Respublikinėje Vilniaus universitetinėje ligoninėje prie tarnybinio išėjimo pareigūnai sulaikė pasišalinti iš patalpų skubėjusį asmenį. Policijai žinomas 42 vilnietis tik prieš keletą mėnesių buvo išleistas iš pataisos namų, kur atliko laisvės atėmimo bausmę už panašaus pobūdžio vagystes. Sulaikytojo striukės vidinėje kišenėje buvo rasta moteriška rankinė su bankų mokėjimo kortelėmis, asmens dokumentais ir pinigais. Pareigūnams beliko tik apžiūrėti vagystės vietą, ligoninės palatą ir priimti pareiškimą iš 69 metų amžiaus nukentėjusiosios. Pareigūnai jau turi duomenų, kad šis asmuo padarė 10 vagysčių įvairiose Vilniaus ligoninėse. Nukentėjusius nuo vagysčių sostinės ligoninėse prašoma skambinti į Vilniaus apskrities vyriausiąjį policijos komisariatą. O dabar naujausios žinios šalies pensininkams iš pirmų lūpų. Kokie pensijų mokėjimo pokyčiai jų laukia nuo naujųjų metų? Sodros vadovo patarėjos komentaras. Nuo naujų metų pradeda galioti naujasis pensijų įstatymas ir vienas iš tokių pasikeitimų yra tas, kad pensijos bus indeksuojamos. Tai reiškia, kad pensijos padidės ir jau dabar žinoma, kiek jos padidės, tai yra 6,9%. Ir tas padidėjimas šitas skaičius, šitas procentas arba indeksas, jisai yra labai aiškiai pagrindžiamas. Jis yra susietas su tuo, kaip kito darbo užmokesčio fondo šalyje 3 metus iki šių metų, šiais metais ir kokios yra prognozijos kitiems 3 metams. Ir toks susiejimas su ekonominiais rodikliais ateityje, padaro pensijas labiau susietas būtent su ekonomika, o ne, sakykime, su kažkokia tai politinė valia. Ir taip pat, aišku, ten taisyklės ir tame įstatyme yra numatyta, kad, pavyzdžiui, jeigu ateityje būtų numatomas darbo užmokesčio fondo mažėjimas, tarkim, laukiama kažkokių tai ekonominio sunkmečio ir panašiai, tai reiškia, kad pensijos tokiu atveju jos jų indeksavimo koeficientas būtų vienetas matematiškai, jeigu tai sakant, o jeigu kitaip nesikeis, jos nesikeistų. Tai ir šitas įstatymas, jisai nenumato atveju, kada pensijos galėtų mažėti. Kitas pasikeitimas, kuris susijęs su naujuoju pensijų įstatymu, jisai
yra toksai, kad na, pati pensija arba jos sudedamosios dalys yra paverčiamos įvedami tokie apskaitos vienetai, vadinkim. Na, galbūt esamiem pensininkam didelio pokyčio jie nedaro, bet, sakykim, būsimiem pensininkam, tai yra dabartiniams dirbantiesiems, tie apskaitos vienetai arba taškai, kaip mes juos dar vadiname, leis žinoti, kiek jų ir kokių teisių jie yra įgyję į pensiją. Na, tarkim, žmogus, kuriam kokie 45 metai, pasižiūrėjęs, kiek jis yra sukaupęs tų apskaitos vienetų ir žinodamas vieneto kainą, jis jau žinos, na, kokią pensiją jis jau turi. Ir tarkime, kad gautum vieną tą apskaitos vienetą arba tašką, tai reikia visus metus gauti ne mažesnį kaip vidutinį atlyginimą. Jeigu žmogus gauna, pavyzdžiui, minimalią algą, tai jisai, na, nepilną tašką gauna ir tiesiog tie taškai yra kaupiami ir, na, tiesiog jie yra ir bus matomi kiekvienam ir žinomi. Ir manoma, kad taip, na, pensijų sistema bus aiškesnė žmonėms ir, na, tiesiog gal nekils kažkokių daugybės klausimų, kurie tvyro erdvėje dabar ir tiesiog bus aiškiau. Tas apskaitos vienetų arba taškų įvedimas, jis kai kuriem ir dabartiniam pensininkam yra gera žinia, todėl kad tiem žmonėm, kurie yra įgyję ilgesnį negu 30 metų stažą, būtent dėl tos tokios naujos tvarkos arba jų pensijos pritaikymo tai naujai tvarkai, jiem pensijos gali padidėti. Na, mes vidutiniškai skaičiavom, kad už kiekvienus metus virš 30 metų maždaug 80 centų. Na, aišku, jeigu tai yra tik tai vieneri metai, tai tai nėra didelis pokytis, bet jeigu tai yra žmogus, kuris turi, pavyzdžiui, 40 metų draudimo stažo, tai jo jau tas pokytis yra reikšmingesnis. Dar vienas pasikeitimas, kuris irgi labiau susijęs ir labiau svarbus yra tiem būsimiem pensininkam, ilgėja būtinasis draudimo stažas. Tai yra, jeigu dabar būtinasis draudimo stažas yra 30 metų, tai kitais metais jis bus 30,5 ir taip pamečiui didės po pusę metų, kol pasieks 35 metus. Na, tai reiškia, kad na, žmogus sukaups būtiną į stažą 2027 metais, tik tai turėdamas tuos 35 metus. Beveik visa Lietuva padengta plonu sniegu. Baltos snaigės kris ir šį švelniai žiemišką savaitgalį. Na, o plikledis jau tampa kasdieniu reiškiniu. Būkite atsargus. Plačiau apie orus netrukus. Žinių tarnyba prie ekrano jūsų lauks pirmadienį. Jaukaus savaitgalio. Rytoj šalyje vietomis lijundra, plikledis, rūkas. Naktį pietiniuose bei rytiniuose rajonuose sniega šlapdriba. Kraštiniuose vakariniuose rajonuose nedidelis lietus. Ir šalps tarp 0-5 laipsnių. Diena daug kur nedideli krituliai, o temperatūra nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Sekmadienį kai kur truputį pasniks. Naktį bus 0-5 laipsniai šalčio, diena nuo 2 šalčio iki 3 laipsnių šilumos.